mes, kaip sakant, net pagal statistiką matėsi, kad kovėmėm šiek tiek labiau, gal nenoriu čia pasakyti, kad mes norėjom labiau laimėti, bet nu, matosi vyrai, kad buvo labai susikaupę, koncentruoti. Na, iš tikrųjų padarėm neblogai namų darbus, pradėjom gerai rungtynės, kontroliavom, mušėm juos ten, kur galim mušti ir viskas pakankamai gerai gavosi, bet per didžiąją pertrauką vyram paprastą dalyką pasakiau, sakau, vyrukai, jie žaidžia namuose, natūralu, kad jie taip neatiduos, lengvai, kad jie kips į atlapus ir bandys grįžinėti į rungtynės, tai natūralu. Va tenai mums svarbiausia bus be panikos, spręsti tuos pačius uždavinius ir vėlgi juos ten mušti ten, kur reikia. Pagal situaciją, kokią jie ten gynybą betaikytų ir grįžti į rungtynės, taip ir buvo. Taip, jie grįžinėjo, jie kabinosi, natūralu, bet mes, sakykime, visur rasdavom tų priešnodžių, kur buvom susitarę, žinojom, kur silpnesnės vietos ir mes juos atstumdavom į tą saugesnį atstumą. Manau, kad kontroliavom šitas. Nutiko, kad jie sumažino iki 4, atrodo, taškų, kas nutiko? Nutiko krepšinis. tai labai natūralu, tai normalu yra. Niekada mes nesam, na, reikia suvokti, kad Pasvalys yra tikrai labai gera komanda, labai geri žaidėjai, vienareikšmiškai, ir čia... Treneris geras? Ne, atsiprašau, manau, kad aš neturiu teisės apie tai kalbėti, bet sakau, tikrai puiki komanda, ir jie... Aš labai džiaugiuosi pergalę išvyką prieš Pasvalį, labai laimingas esu. Nepaslaptis, kad Pasvalio komanda, na, garsiau kaip pirma rungtynių dalis labai gerai žaidžianti ir greitą puolimą propaguojanti ekipa, ar ruošytis prieš tą gynybą, šiandien buvo akcentai? Na, aš ką ir kalbėjau, mes gerai pasidarėm namų darbus ir jie, kiek aš pamenu... Ką pasidarėm? Nepykit, nepasakysiu taip. Ne. Nepasakysiu, nes laukia dar du mūsų mūšiai tarpusavį, taip kad vienai per kitaip teks susitikti. Sakau, tikrai gerbiu Pasvalio komandą ir jie tikrai gerai žaidė. Gerai kovėsi ir tikrai atėjus Olisevičius kiek beros šiandien 16 taškų sugebėjo įmesti, 8-4, įsivaizduokit, kokį jis davė impulsą. Plius Soši, naujokas atėjęs, jisai, Šoši, ar kaip čia jį dabar vadin? Šoši, jo. Šoši, vėlgi 5 taškai tokiais svarbiais momentais, nu, tai tikrai pridėjo 21 taškas iš naujokų, tai įsivaizduokit dar prie buvusios komandos, tai tikrai puikiai komanda, dabar puikiai subalansuota komanda ir mes vis užsiraunam, aš kaip sakau, su Juventus, tai Nevėžį nuvažiuojam, atvažiuoja Sadekerskis su vaikinuku iš ryto, ne, ir čianai Veldu, tai mums tikrai mums tenka tie patys sunkiausi uždaviniai, kuriuos reikia išspręsti, nes prieš rungtynės padaryti individualų skautingą iš tų dviejų vyrukų, tai galėjai tik iš highlightų, tą ir darim. Ir daugiau mažiau nesigavo. Šitos du žmonės daugiau mažiau mes paleidom, nes nu, truputėlį vis dėlto nebuvo supras, kaip ten tas žaidžia būtent Olisevičius, nors viskas aišku buvo, kad jis puikus metikas. Net išduosiu paslaptį, nes mes galvojom net apie jį patys, nes tiesiog buvo tokia situacija, kur su vat, Maksimu ten sutartiniai įsipareigojimai, galėjo jisai palikti mus, bet dabar jisai lieka iki galo sezono. Tai buvo mintis jį matyti net Utenoje, taip kad jie pasiėmė tikrai ir turi gerą komandą. Džiaugiuosi, kad mes ją įveikėm. Treneri, su jumis komanda užbaigė jau du reguliarius sezono ratus ir nuo 10 vietos pakilo iki 5. Kaip visą tą kelionę vertinat iki aukštesnės pozicijos? Sunki kelionė per kopas. Jo, iš tikro tai velniškai sunku. Jūs pasižiūrėkit, nu, treneriai tikrai garsesni už mane. Kazys Maksvytis atėjo į Panevėžį, pamenu, labai gerai čia prieš porą metų, nu, nebuvo ten, jam lengva kažką pakelti, daugiau mažiau išsišlaikė tą pačią poziciją, ką rado. Tas pats Rimas Kurtinaitis praeitais metais, berods, kaip kalbėjo, kai jis ten perėmė komandą, ir tai irgi, nu, stebuklų sudėtinga padarytis atėjus. Taip, aš tą kolektyvą buvau vienas iš tų renkančių žmonių ir aš jo labai tikėjau vienareikšmiškai, bet nu, žinot, ateiti iš karto ir kažką tai padaryti, smagu, kad gaunasi, matau, žinau, ką darau, tai, bet dabar daugiau nebesigirsiu savęs, tai, užtenka. Galvoju ateitį apie trenerio karjerą, kilti, aš manau, kad aš pakankamai įrodžiau, kad aš galiu tą darbą dirbti. Per vieną ratą surinkęs 7 pergalės, kai turėjom baranką lygę 0. Tai manau, jeigu tokia progresija vėlgi būtų buvus pirmam rate, 14 pergalių būtų, bet ne, nu čia
yra kaip yra. Žalgirį įsikevičių. Baikit, baikit. Ne, Šaras puikus treneris, baikit čia. Visi, visi, visi. Ne, ne, geri treneriai ir tegu tik tai dirba taip, kaip dirba. Aš daug išmokau galų galę iš to pačio Antano Sireikos, iš Dainio Sadamaičio. Iš puikių trenerių prieš tai net ir Butautą turėjau, ir Joną Kazlauską, praktiškai visus rinktinės trenerius ir esu praėjęs kaip žaidėjas arba kaip asistentas. Tai matyt, turėjau gerus mokytojus, pakankamai dabar gerai gaunas, tik nepradėkim čia dabar. Vary dievo į medį. Tikslas buvo po, kai turėjom baranką ir atsisėdom su visa valdyba, tikslas buvo pabandyti nelikti paskutiniam ir prasibrauti į Karaliaus Mindaugo turnyrą. Tai mes, aš manau, padarėm dvigubai, o tikslas klubo iškeltas, nu, penketukas, šešetukas, tai manau ir įviršėm, tai kol kas. Svajojot, atsiprašau, Skerisi sakė direktorius, kad šitą zoną svajonė į ketvirtuką ir nelaidojot ar to svajonės ketvirtuką? Jokių būdų, su tokiais ambicingais vyrais, aš pats tų ambicijų pilnas, sveikų, nesu kvailas, Žalgiris yra Žalgiris, Rytas yra Rytas, Neptūnas yra... Nu, nenoriu išsakyti taip, jokių būdų dabar vėl du žaidėjai. Neptūnas yra Neptūnas, Lietkabilis yra Lietkabilis. Yra ketvertas, sakykime, kaip ir aiškus, finansiškai, stabiliai ir tikrai galingi žaidėjai. Bet kodėlgi ne? Aš tais vyrais, savim, visa organizacija, komanda aplink esančia tikiu. Ir mes pabandysim, kaip gausis, parodys pavasaris. Kada Geincas grįžė į aikštę? Kenis galbūt su Žalgiriu į Izraelį, va, mes šią naktį išskrendam. Bet galbūt tik tai su Žalgiriu yra tokia tikimybė, bet greičiausiai mes nerizikuosim, nes ten Kulno reikalai, jie tokie užsitęsantys, nesinori vėl iš naujo ir vėl mėnesį ten jo neturėti, bet tas vaikis su potencialu įdomus. Dvi rungtynių pusės, pirma ir antra, nu, labai akivaizdžiai pirmoji pusėj leidom dominuoti pas savo aikšteliai, Juventusui leidom visiškai dominuoti rungtynėse, 16 taškų, pirmauti, kamuolius tragiškai pralaiminėjom, puolimas strigo, gynybas strigo, 50 taškų praleista. Antroj pusėj, vadinkim taip, trečiam kelinį kažką tai pradėjom demonstruoti tokį, kokį turėjom, įsivaizdavom prieš rungtynės, tą planą rungtynių ir atrodo grįžom į rungtynės. Ir visai ką kvepavom šalia ir gale vėlgi. Gal maža rotacija, gal kiti dalykai ir nulėmė Juventuso pergalę, bet vėlgi sakau, tie dalykai, kamuliai mūsų neišgydoma liga. 17 vėl polime paimta kamulių varžovų, nu, ir visi žaidėjai po vieną, po du tai paima, aišku, ir priekiniai linijai, Kupšas paimė Mindaugas 4, o visi kiti po vieną, po du kamulius, agresyvumas. Negaliu sakyti, kad mes neagresyviai žaidėm, bet vėlgi metėm 13 baudų, varžovai 34, 21 baudą daugiau mesti, tai čia irgi reikia. Nežinau. Tiek. Ar tą atkovotų kamuolių lygą galima išgydyti su dabartinė sudėtimi? Aš nemanau, kad klausimas ar galima, klausimas būtų, kaip greitai reikia. Nes galima, tai daug kas galima, bet čia mums žūtbūt reikia. Mes pralaimėm rungtynės, dauguma rungtynių ženkliai pralaimėdami kamuolius, ženkliai. Jeigu mes ten Lietkabelį, tarkim, ir antroji pusėje sukrapštom, polime patys tos kamuolius, tai šiandien 10 prieš 17, beveik dvigubai daugiau antrų šansų, jeigu pažiūrėkim rezultatyvius perdavimus, klaidas, perimtus kamuolius, tos pačius blokus, visur yra apylygų, ar tai vienu, ar dviem mūsų, ar tai jų, bet pagrindinis yra, jie turėjo 7 atakom daugiau, tai yra didžiulis skirtumas. Šošius debiutavo šiandien, taip. Koks debiutas galbūt ir ne pats sklandžiausias, kaip vertinat jo įspėjimą? Manau, kad jisai mum padės ir labai padės. Deja, mum jisai atvažiavęs antrą treniruotę pasitempė raumenį. Tai iš tikrųjų jis 2 dienas praktiškai, nu, galima sakyti, pravaikščio treniruotėse. Šiandien pats rodo charakterį, nori žaisti, tai tas yra sveikintina. Aš manau, kad jisai mum dadės to ūgio, matėm vėlgi nebuvo. Kai jisai aikštelė nėra taip lengva ir per jį permesti ir turi mobilumo, turi greičio, tai mes jį pozityviai žiūrim ir reikia greičiau, kad jis tą koją susitvarkytų ir manau viskas bus gerai. Ar jūs, ačiū, atrodo, gana lengvai įsilės į komandą?
Pirmi du keliniai, vėlgi, Osvaldas turi, žinom, ką turi, turi metimą. Pradžioj du keliniai nepataikė, minus naudingumas. O paskui, kai jisai pajaučia ranką, mes žinom, ką jisai gali ir mes iš jo, imdami jį, žinom, kuom stiprinamės ir tik tai reikia laiko, kurio mes dėja neturim, kad tos du žmonės greičiau vesti į tą ritmą. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.